Darosi įspūdis, kad Lenkijai santykiuose su Lietuva svarbiausia yra Lenkų tautinė mažuma. Lietuvai visada buvo svarbiau ekonominiai dalykai, elektros tiltas, Via Baltica, Rail Baltica, atominė elektrinė. Ar jūsų vizitas Sėnijoje reikštų, kad šiek tiek Lietuva verifikuoja savo politiką? Todėl mano vizitas simbolizuoja mūsų permainų vyriausybės suinteresuotumą lietuvių gyvenimo sąlygomis čia Lenkijoje, mūsų norą išlaikyti, padėti jums išlaikyti lietuvišką žodį, Lietuvos istoriją, lietuvišką tradiciją. Todėl mums labai svarbu yra, kad čia Punske ir Seinuose būtų sudarytos geros, palankios sąlygos lietuviškai mokyklai, Lietuvos mokykloms, tam, kad bendruomenė turėtų visas būtinas sąlygas savo švietėjiškai veiklai, kultūriniai veiklai. Tikriausiai teko susitikti su Seinų burmistru. Ką kalbėjote šiame susitikime? Kalbėjom apie tai, kaip užtikrinti reikiamą finansavimą Žiburio mokyklai. Kalbėjom apie tai, kaip išsaugoti lietuvišką paveldą čia Seinuose. Tikriausiai žinote, kad viena iš didžiausių mūsų krašto problemų yra Žiburio mokyklos finansavimas. Finansavimas yra labai svarbu. Lietuvos vyriausybė šiuo metu, kaip jūs minėjote, skiria 350 000 Žiburio mokyklos palaikymui. Mes pasistengsime kartu su užsienio lietuvių klausimus kuruojančiu tautinių mažumų integracijos departamentu surasti ir skirti papildomą lėšų skaičių Žiburio mokyklai, kad jinai toliau sėkmingai veiktų bei būtų tas nuostabus lietuvybės centras Seinuose. Labai didelė yra problema mūsų ir ne tik mūsų, bet ir visos Lietuvos yra Panerių paminklas Bereznyko kapinėse. Kokių priemonių imsis Lietuva, kad šį reikalą išspręsti? Man asmeniškai keistai atrodo. Paminklas greta Lietuvos patriotų paminklas, kuris meta šešėlį ant mūsų istorijos, jo labiau, kiek aš žinau, tai iš Seinų nebuvo išsiųsti Lenkai į Panerius ir jie nebuvo tenais kažkaip žudomi ir kankinami. Patys Lenkai turėtų susivokti ir kritiškai vertinti šių paminklų buvimą greta mums svarbaus paminklo, greta paminklo, kurį mes gerbėm Lietuvos žmonės kritusius už Lietuvos laisvę. Planuojama likviduoti tautinių mažumų ir šababėjos departamentą. Ir jo funkciją turėtų perimti užsienio reikalų ministerija. Ar tai bus geriau užsienį gyvenantiems lietuviams? Aš noriu patikinti Punsko lietuvius, Seinų lietuvius ir viso pasaulio lietuvius apie tai, kad vykdomos pertvarkos mūsų vyriausybė visų pirma yra skirtos toliau efektyviai vykdyti svarbias misijas ir uždavinius užsienio lietuvių atžvilgiu su mažesniais resursais ir su mažesnėm išlaidom biurokratijai. Lenkijos lietuviai ir ne tik Lenkijos lietuviai baiminasi, kad švietimo reforma užtrenks duris į aukštąjį mokslą. Kaip šitą reikalą būtų galima spręsti? Vykdoma švietimo reforma visų pirma yra skirta tam, kad pagerinti aukštojo mokslo kokybę Lietuvoje. Aš tikiuosi, jog ir Lenkijos lietuviai čia, Punske ir Seinuose ir po reformos galės stoti, mokintis ir sėkmingai išsimokinti. Ir aš noriu jums visiems padėkoti už tą nuostabią tradiciją, kurią jūs čia puoselėjate, išlaikant mokyklas, remiant bendruomenę bei savo parapiją. Ačiū Jums labai, sveikinu su Lietuvos vardo 1000-mečiu, sveikinu Jūsų gražių pavasarių ir laukiu, kada vėl galėsiu sugrįžti į Punską ar Seinus.